Manchester United savaşçı komanda burası. Şaşırdaşın santimetro. Stanga 20 kg. 5 kg. 5 kg ir šitos pusės. 5 kg. 5 kg. Paspausi lygį tą šitą Moniką laiką jam. Eis. Trys, dvi, viena. Jau. Trylika, keturiolika, penkiolika, šešiolika, septyniolika, aštuoniolika, devyniolika, dvidešimt. Viens. Du. Trys. Keturi. Penki. Gerai, labai lengvai. Šeši. Septyni. Aštuoni. Devyni. Dešimt. Vienuolika. Dvylika. Trylika. 14. 15. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Aštuoni. Devyni ir dešimt. Davai. Gerai, gerai. Vienas ratukas stabiliai, gražiai. Viens, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt, vienuolika, dvylika, trylika, keturiolika, penkiolika. 16, 17, 18, 19, 20. Viens. Du. Trys. Penki. Šeši. Septyni. Aštuoni. Devyni. Dešimt. Vienuolika. Dvylika. Trylika. Davai, du. Keturiolika. Ir. Penkiolika. Gerai. Davai, dešimt šuolių. Viens. Du. Trys. Keturi. Penki. Penki. Šeši. Septyni. Aštuoni.
9. 10. Davai. 20. Labai gerai varai. Jo. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt. Vienuolika, dvylika, trylika, keturiolika, nuleisk kojas, penkiolika, šešiolika, nuleisk kojas, septyniolika. 18, 19, 20. Davai 15 rovimų. Vienas, du, trys, keturi, penki. Davai, 5, 5. Davai. 6. 7. 8. 9. 10. Gerai. Davai, jo, 2,5. Davai. Dar 5. 11. 12. 13. 14. Ir 15. Davai, šuoliai. 1. 2. 3. 4. 5. 6, 7, 8, 9, paskutinis ir varyk ant to, bandyk. Va, ketvirtą ratą, jeigu pasirengsi, net gali ir ketvirtą. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Gerai. Minutė 10. Davai, varom, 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 varom. Davai, nesakyti, varyk iki galo. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Davai, nu ir rovimus. Atsiduok visas rovimam, atsiduok. Davai, visas, vienas. Davai, iš eigos, varyk, du, trys, keturi. Davai, varyk, paskutinės sekundės. Penki. Turi įkalt šitą, šeši. Davai, septyni. Aštuoni. Davai. 9. Greitai, 10. Davai, 10. Greitai, kam? 11. Einam. 12. Davai, 13. 13. Gerai, 13.